Trečiadienį žiniuose matysite. Dėl užsitęsusio žiemos ūkininkai planuoja trečdaliu mažesnį derlių nei pernai. Ugniagesiai nerimauja dėl nuo ledo nesitraukiančių nutrūktgalvių. Šiauliuose gali nebelikti viešųjų erdvių, kuriuose bus galima rūkyti. Labas vakaras, žiūrite trečiadienio naujienas. Užsitęsusi žiema pridarė rimtų rūpešių ūkininkams. Ilga žiema nualino pasėlius, dėl vėlyvo pavasario žemdirbiai vis dar negali išvažiuoti į laukus. Ūkininkai svarsto, kad šiemet derlius gali būti net trečdaliu mažesnis nei pernai. Vos nutirpus sniegui ūkininkai suskubo į lauku žiūrėti, kaip peržiemojo žieminės kultūros. Vakarų ir vidurio Lietuvoje situacija prasta. Ūkininkams gali tekti iš naujo sėti laukus. Šiaulių krašto žemdirbiai sako, kad jiems žiema buvo gailestingesnė, tačiau pasėliai taip pat smarkiai nukentėjo. Yra pasėlių, kurie nukentėjo nuo šalčio ir kitose vietose netgi randam ir kitų bėdų žiemos išdaigų, tai ten, kur pašalo nebuvo ir buvo daugiau sniego ilgesnį laiką, tai ten buvo geros sąlygos vystytis pelėsiam, puvinio, tokiom būtent to tipo ligom. Įprastai balančio viduryje žemdirbiai jau išvažiuodavo į laukus, tręšdavo žemkenčius, ruošdavo sėjai. Šiemet dėl užsitęsusios žiemos darbai vėluoja. Tik prieš kelias dienas nutirpusiose laukuose dar telkšo balos. Vėlyvas pavasaris pakenks ir vasariniams ir žieminiams kultūroms. Vasarinės turės mažiau laiko aukti, nualintos žieminės mažiau laiko atsigauti. Tie vat augalai, kurie peržiemojo pavargę ir vos gyvi, jie nebeturės to gero laiko atsigavimui. Tai yra, nebus jiems laiko, kada vystyti šaknų sistemos, nebus jiems laiko, kada krūmytis, todėl bus produktyvių stiebų skaičius mažesnis ir atitinkamai bus derliaus nuostoliai. Nuostolių patyrė žemdirbiai lauks draudikų pagalbos, tačiau pastaruoju metu draustis ryštasi vis mažiau žemdirbių, nes draudimo sąlygos blogėja. Dėl žeminių kultūrų draudimo, būtent dėl to, kad Lietuva patyrė didelius iššalimus ankstesniais laikotarpiais, tai ypatingai yra didelės dabar draudimo įmokos žeminiam kultūrom ir daugelis ūkininkų tiesiog pasiskaičiavę mano, kad ta rizika pernelyg įvertinta grėsmingai ir dėl to įmokos pernelyg didelės yra ir ekonomiškai nelabai beapsimoka drausti, nes kompensacinė dalis beveik prilygsta nuostoliam. Pernai šalies žemdirbiai skaičiavo rekordišką derlių, šiemet jis gali būti net trečdaliu mažesnis. Aleksandras Apočkinas, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Gelbėtojai Šiauliuose surengė skęstančiųjų gelbėjimo pratybas. Tai pratybos ne vien ugniagesiams, bet ir visuomeniai. Parodyta, kaip gelbėtis pačiam. Tiesa, netoli žuklavės žvejai to pažiūrėti netėjo. Ir gerokai atšilus poledinės žuklės mėgėjų vis dar yra. Nemažai ir tokių, kurie pavasariniu ledu eina tiesiog trumpindami kelią. Ugniagesiai gelbėtojai sako, kad šiomis dienomis tai labai pavojingi sprendimai. Žvejyba ar pasivaikščiojimas ledu gali baigtis štai taip. Dabar jau iškorėjęs temperatūros, keičias temperatūrą kaita, tai pliusinė, tai minusinė. Matot, kaip atrodo tas ledas, iškorėjęs visas. Ugniagesiai pratybas surengę gelbėjimo specialistams sako, kad visų pirma, gelbėjimo pradžia mokslį turi žinoti visuomenė. Tai yra kiekvienas iš mūsų, nes dažniausiai neprofesionalai pirmi pastebi lūžusi žmogų. Pareigūnai sako, kad gelbėtojas neturi pasiduoti panikai ir nepulti į pagalbą plikomis rankomis. Pačiam, aišku, yra pavojinga, jeigu neturi gelbėjimo liemenių lipti ant ledo, tai yra, rizika yra pačiam nuskęsti. Yra daug skaičių faktorių, kai nuskęsta ne tik skęstantysis, bet ir gelbėtojas kartu. Skęstančiam geriausia numesti virvę, jeigu įmanoma pririšta prie medžio, o geriausia prie mašinos. Šliaužti artyn galima tik įsitikinus, kad tai saugu. Skubiausia reikia kviesti gelbėtojus ir jokių būdų nepalikti besiblaškančio žmogaus vieno. Jį raginti, kad laikykis, tuoj bus gelbėti, tuo atvažiuos pagalba iškviesta, laikykis iš paskutinių, kabinkis, kuo mažiau vandenyje judėk, netiduok jėgų. Įlūžęs žmogus pats gali gelbėtis štai taip. Vadinamosiomis ledo įlomis lyg nagais kabintis į ledą ir išlipti ant eketės krašto.
Neturint parankinių priemonių, belieka stengtis storesnį ledo kraštą užgulti kuo didesnių kūno plotų, verstis ant šono ir jokių būdų nesistoti priekėtės krašto vos išlipus. Didėjant rūkančiųjų skaičiui Šiauliuose ieškoma prevencijos priemonių. Su rūkaliais viešose vietose ketinama kovoti plečiant nerūkimo zonas. Tokiam bendruomenės sveikatos tarybos ir visuomenės sveikatos biuro siūlymui pritartų atsakingas komitetas. Tačiau ar tokia kontrolė padėtų pasiekti norimų rezultatų, abejoja tiek miesto politikai, tiek gyventojai. Šiuo metu Šiauliuose rūkyti draudžiama Prisikėlimo aikštėje, skverė prie savivaldybės ir Beržinėlio parke. Tokį sprendimą prieš 2 metus priėmė miesto taryba. Tada teiktų siūlymus uždrausti rūkyti ir bulvare bei Kaštonų alėjoje politikai atmetė. Šį kartą siūloma sąrašą dar praplėsti. Tarybai pritarus rūkyti būtų uždrausta ir autobusų bei taksisto telėse, pėsčiųjų bulvaruose, miesto centre ir Dainų mikrorajone, viešose prekybos vietose, kapinėse, masinių renginių metu ir miesto parkose bei skveruose. Kaip sako visuomenės sveikato biuro direktorė Henrieta Garbenienė, imtis tokios drastiškos prevencijos paskatino ne tik noras skatinti sveikesnį gyvenimo būdą, bet ir gyventojų apklausa. Mes norėtume, kad zonų būtų patvirtinta kiek įmanoma mieste daugiau. Taip pat gyventojai išreiškė nuomonę ir pasiūlė dar keletą zonų, kuriuose tiesiog pritartų jie, kad būtų tos zonos patvirtintos. Tai 1/6 respondentų iš 500 pareiškė norą, kad būtų nerūkimo zonos patvirtintos pėsčiųjų bulvare Vilniaus gatvėje, autobusų stotelėse, o 1/3 respondentų siūlė dar nerūkimo zonas plėsti ir miesto skveruose, aikštėse ir kitose vietose. Rūkančiųjų viešose vietose kontrolę vykdo policijos patruliai ir savivaldybės viešosios tvarkos skyrius. Pasak Šiaulių miesto policijos komisariato viršininko Rimvido Šlekio, pastaraisiais metais pažeidėjų vis daugėja. 2011 metais buvo nustatyti 68 atvejai, 2012 metais 83, o per pirmą šių metų ketvirtį jau yra 25 atvejai, kai surašyti administracinės teisės pažeidimo protokolai už rūkimą neleistinose vietose. Tarp šių asmenų yra ir nepilnamečių. Policijos pareigūnai, nors ir ne kiekvieną dieną, bet stengiasi organizuoti reidus bei kontroliuoti tuos asmenis, kurie ketina pažeidinėti ir rūko būtent vietose, kur yra draudžiama rūkyti. Visuomenės sveikatos biuro direktorė mano, kad nerūkimo zonos pirmiausia turėtų veikti kaip auklėjimo priemonė, kuri ilgainiui turėtų prigyti mūsų mieste. Tokiai iniciatyvai pritarė ir šiauliečiai, tačiau prisipažįsta bejojantis, ar toks sprendimas padės išauklėti rūkančiuosius viešose vietose. Gal tiesiog jie rūkys, bet po kažkiek laiko jie nustos, gal po kažkiek laiko padės, bet ne iš karto tikrai. Nemanau, kad padės, bet kad būtų tokios zonos, visai neblogai būtų. Jau labiau, kad čia ir šiukšlino neištėsi rankos įmesti. Žinot, čia labai gerai, kad jie nori padaryti, bet ką žinau, ar prie kiekvieną pastatysi policininką. Ne jis saugus, esu, kad jis rūkys ir gana į ką tu jam padarysi. Bendruomenės sveikatos tarybos ir visuomenės sveikatos biuro atstovai norėtų, kad siūlymas būtų svarstomas balandžio pabaigoje vykstančiame miesto tarybos posėdyje. Tačiau politikai esą baiminasi, nespėsintis taip greitai priimti sprendimo. Pirmą norima pasitarti su lauko kavinių, kurių verslui toks sprendimas gali turėti neigiamos įtakos. Asta Bukantaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Nors nepavyko kelių miesto pradinių mokyklų prijungti prie progimnazijų, Šiauliuose mokyklų reorganizacija tęsiasi. Jau pradėta kūno kultūros ir lengvosios atletikos mokyklų pertvarka. Nors Šiaulių mieste mokyklų reorganizacijos procesas stringa, nepavyko kai kurių pradinių mokyklų prijungti prie progimnazijų, kitų ugdymo įstaigų pertvarkos neatsisakyta. Miesto biudžeto lėšas ketinama taupyti kūno kultūros mokyklą prijungiant prie lengvosios atletikos mokyklos. Pasak Šiaulių miesto savivaldybės kūno kultūros ir sporto skyriaus vedėjo, ketinama sujungti šių įstaigų administracijas, tačiau siekiama, kad tai nepakenktų moksleivių ugdymo procesui. Aiškia, mes sieksime, kad būtų sumažinus administravimo personalą, nebūtų mūsų, niekiek nenukentėtų būtent esamos veiklos. Tai būtent ypatingai neįgaliųjų sportinis ugdymas pagal savo sporto šakas, tai yra 100% bus perkelta į lengvos atletikos mokyklos funkcijas.
O administravimo personalas savaime aišku šiek tiek sumažės. Pasak valdininkų, pirmieji šių mokyklų sujungimo pokyčiai jau vyksta. Kūno kultūros mokyklos moksleiviai užsiemimus lanko lengvosios atletikos mokyklos pastate. Jie buvo tiesiog gyvendavo Šiaulių miesto multifunkcijame komplekse arenoje ir šiuo metu jau yra jie įsikūrė pati mokykloje lengvos atletikos manėžę, esamose renovuotose patalpose. Taip yra netgi patogiau iš tikrųjų pačiai sporto bendruomenį. Kūno kultūros ir sporto skyriaus vedėjo tikinimu darbo neteks dalis vadovų, finansininkas planuojama sumažinti metodininkų skaičių. Šiaulių kūno kultūros mokykla prijungus prie lengvosios atletikos ugdymo įstaigos planuojama per metus sutaupyti apie 200 tūkstančių litų biudžeto lėšų. Tačiau pasak valdininkų šiemet pinigų sutaupyti nepavyks, nes darbuotojams reikės sumokėti išeitinės kompensacijas. Sigita Vitkauskinė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose lankėsi jaunimo reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos direktorius. Susitikime su mieste veikiančių jaunimo organizacijų bei valdžios atstovais, diskutuota apie didžiausias mūsų mieste įgyvendinamas jaunimo politikos spragas problemas. Taip pat aptartos glaudesnio jaunimo organizacijų, savivaldybės ir departamento bendradarbiavimo galimybės. Šiaulių jaunimas sulaukė didesnio dėmesio. Mūsų mieste lankėsi jaunimo reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos direktorius Mindaugas Kuliavas. Jis susitiko su miesto savivaldybės jaunimo reikalų tarybos bei jaunimo organizacijų atstovais. Su pastarųjų veikla, svarbiausiomis problemomis ir rūpesčiai susipažinęs svečias, sakė Šiauliuose pastebintis tą pačią problemą kaip ir daugelyje kitų savivaldybių. Mieste netrūksta iniciatyvių, motivuotų jaunų žmonių, tačiau jiems skiriama per mažai dėmesio, ypač iš politikų pusės. Mes negalim sakyti, kad Šiauliuose yra prastai, bet visada yra kur pasitempti. Paprasčiausiai, gal kartais ir politikų požiūrė matyti, kartais pritrūksta dėl vienų ar kitų priežasčių. Turim ir sunkę finansinę padėtį, ne tik Lietuvoje, bet ir savivaldybėse. Tas irgi įtakoja įvairius procesus ir biudžeto skirstime, ir prioritetų nustatyme. Bet aš drįščiau dar kartą pasikartoti, kad jaunimas nėra ateitis. Jaunimas yra dabartis ir taip, kaip mes dabar su juo elgsimės, jis čia gyvens arba ne. Glaudesnio ryšio su miesto vadovais prisipažįsta norintys ir jaunimo organizacijų atstovai. Šie įsitikinę, kad bendradarbiavimas padėtų išspręsti vieną didžiausių problemų – skurdų finansavimą. Visoms miesto jaunimo organizacijoms skiriama vos 5000 litų, o tokios sumos esą užtenka vos vienai iniciatyvai įgyvendinti. Ieškame bendro kontakto, bendradarbiavimo su savivaldybe, su ta pačia jaunimo reikalų departamentu ir Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, kad būtų nuolatinis ryšys, kad esant kažkokiai problemai galėtume kreiptis, diskutuoti su visais, kad kelti mūsų kompetenciją, kad galėtume jiems kažko padėti, kad išlaikyti tą ryšį. Tuo tarpu miesto savivaldybės administracijos direktorius sako, kad savivaldybės atstovai niekad ir neatsisakė skirti dėmesio jaunimo organizacijoms. Vladas Damulevičius pabrėžė, kad ir pats jaunimas turėtų parodyti daugiau iniciatyvos, domėtis, kuo gyvena miestas, jo biudžeto formavimo ir drąsiau reikšti savo poziciją daugeliu klausimų. Kalbame, kad šitos problemas sprendžia taryba, vėliau, manau, kad nemažai įtaką sprendiniams priimti turi įstaigų vadovai, vėliau darbuotojai, bendruomenės yra pasitelkiamas, bet tiem žmonėms, kurie naudojasi šitą infrastruktūrą, tai yra patys moksleiviai, studentai, mes jų nesiklausime ir nelabai jų pozicijos matome. Susitikimo metu planuota pasirašyti bendradarbiavimo sutartį tarp jaunimo reikalų departamento, savivaldybės ir jaunimo organizacijų, tačiau nutarta pirma patikslinti sutarties punktus ir kiekvienos šalies įsipareigojimus. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje pristatyta neįlinė taikomosios tekstilės paroda. Šiauliečiai turi progą susipažinti su vienu seniausių amatų – audimu ant trikampio rėmo. Parodoje eksponuojamos vadinamosios trikampės karos – austos, kaip manoma, dar klajoklių genčių sumanytų būdu.
Šiaulių Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje atidaryta paroda neįprastų pavadinimų Vikingai indėnai šiandieną. Tai kelių autorių Šiaulių Juventos progimnazijos mokytojų kurtų šiltų skarų ekspozicija. Darbai įdomūs ir reti tuo, kad yra austi dar nuo seniausių laikų išlikusių būdų ant trikampio medinio rėmo. Vieno seniausių amatų pedagogės mokysios meninės tekstilės dirbtuvių direktorės pasakojimu, Alberto ir Viktorijos muziejuje Londone randama medžiagos, jog audimą ant rėmo naudojo dar klajoklių gentys. Keldamiesi iš vienos vietos į kitą, jie lengvai surinkdavo ir vėl išardydavo lazdas, prismaigstytas medinių strypelių, ant kurių kabino siūlus. Toks amatas išpopuliarėjo ir ištobulėjo vikingų klestėjimo laikais. Remiantis istoriniais šaltiniais, škotams emigruojant į Jungtinės Amerikos valstijas, ši technika buvo atvežta iš Europos į atrastus žemynus ir amžių bėgyje labai išpopuliarėjo tarp indėnų. Tad ir šiandien jie panašiu būdu iš avių, ožkų ir kitų gyvūnų vilnos verpia storus siūlus, juos dažo augaliniais dažais ir audžia apsiaustus, skraistes ar skaras. Pasak meninės tekstilės dirbtuvių direktorės, audimo ant trikampio rėmo būdai buvo naudojami visoje Šiaurės Europoje – Škotijoje, Norvegijoje, Islandijoje, Rusijoje, Suomijoje, Pabaltijo šalyse. Tik kiekvienoje šalyje naudojami kitokie raštai, spalvos ir jų deriniai – skirtingo pluošto siūlai ir jų storiai. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo svarbiausios šios dienos naujienos, netrukus kriminalai, sportas ir orai. Gero vakaro su Šiaulių televizija, na o žinios darbą tęs rytoj tuo pačiu laiku. Nekilnojamojo turto agentūra Anara siūlo sklypus naujai suformuotame gyvenamųjų namų kvartale prie Šiaulių jūros 5 km iki Šiaulių miesto. 12 sklypų dydžiai nuo 12 iki 52 arų. Mažiesiems sklypams suformuotas bendras pležas prieplauka. Visi didieji sklypai su prieėjimu prie vandens ir su numatyta rekreacinio pobūdžio statyba. Ties pakrantės riba pirtis Elingas Boilso namelis. Gyvenamas namas statomas 70 metrų nuo pakrantės, suformuotas geras privažiavimas, nutiestos komunikacijos, elektra, nuotekų vamzdynas, yra galimybė atsivesti dujas. Kaina nuo 3500 litų žarą, galimi įvairūs keitimo į kitą nekilnojamąjį turtą variantai, mokėjimo atidėjimas. Įspūdingas vaizdas iš Šiaulių jūra, gaivus oras, palankios sąlygos statybai. Visa tai vertinga investicija. Anara. Šiaulių apygardos prokuratūra baigė tirti ir teismui perdavė baudžiamąją bylą, kurioje Šiaurės Lietuvoje veikiančios kiaulių auginimo bendrovės vadovai įtariami organizavę vadinamą Fenikso sindromą. Pasak tyrėjų įtariamieji sąmoningai blogai valdydami bendrovę pardavė didžiąją dalį jos turto, iki tol jokios veiklos nevykdžiusiai kitai bendrovei. Abiejų bendrovių direktoriumi buvo tas pats asmuo. Bendrovė nuostolingai pardavė 13 milijonų litų vertės turtą, po to bendrovė nebegalėjo tęsti veiklos, atsiskaityti su prekių tiekėjais. Bendrovė bankrutavo, kreditoriai patyrė 5 milijonų litų žalą. Perėmusi turtą kitą bendrovę įdarbino didžiąją dalį tos įmonės darbuotojų. Baudžiamoji byla perduota Joniškio rajono apylinkės teismui. Už nusikalstamą bankrotą ir skolininko nesažiningumą baudžiamasis įstatymas numato laisvės atėmimą iki 3 metų. Telšių rajone automobilis taranavo šalikelėje stovėjusią bendrovę Žemaitijos pienas cisterną. Per avariją nukentėjo 3 žmonės. Nelaimė anksti rytą įvyko Upynos kaime. Policijos pareigūnų duomenimis automobilį Renault Space vairavo blaivus 72 vyras. Vyriškis teigė nepastebėję šalikelėje stovėjusios cisternos. Automobilis rėžėsi į cisternos galą. Per avariją nukentėjo 3 žmonės vairuotojas ir kartu su juo važiavusios 71 ir 73 keleivės. Nukentėjusieji išvežti į ligoninę. Dėl daugybinių kūno sumušimų vyras ir abi moteris gydomi traumatologijos skyriuje. Nelaimės aplinkybės aiškinasi Telšių rajono policija. Lietuvos futbolo federacijos taurės pirmose pusfinalio rungtynėse netikėtą pergalę iškovojo Šiaulių futbolininkai. Jie svečiuose 1-2 nugalėjo šalies čempioną Panevėžio Ekraną. Ekranas rungtynės pradėjo kiek neįprasta sudėtimi. Į aikštę išbėgo nemažai jaunų futbolininkų. Panevėžiečiai rungtynės pradėjo aktyviau, bet pirmieji pasižymėjo svečiai. 15 minutę po tolimo perdavimo į varžovų baudos aikštelę įsiveržė Georgi Lavertašvilis.
Šiaulių legionierius meistriškai pasiuntė kamuolį į vartus. Po praleisto įvarčio panevėžiečiai ir toliau kontroliavo žaidimą. Kelis kartus pasižymėti galėjo buvęs Šiaulių puolėjas Artūras Rimkevičius. Vis tik 38 minutė šiauliečiai padidino persvarą. Galingų smūgių varžovų vartininką nuginklavo Rokas Gedminas. Netrukus nepatikimai sužaidė šiauliečių vartų sargas Šarūnas Jurevičius. Tuo pasinaudojęs Fernandas Debriu sušvelnino rezultatą. Antrame kelinyje šiauliečiai dar labiau susispaudė gynyboje. Šiek tiek atidėjome iniciatyvą, žaidėme po to gale kėlinio dviem atraminiais saugais, kad apsiginti, aišku, išlaikyti rezultatą ir tai, manau, pavyko. Po rungtynio ekrano vyriausiasis treneris teigia, kad pirmenybė teikia ne taurės varžyboms, o Lietuvos futbolo čempionatui. Esą šeštadienį vyksiantis čempionato mačas su Šiauliais bus svarbesnis už taurės varžybas. Strategas neslėpia, kad komanda šiuo metu atsidūrė duobėje. Lietuvos čempionate ekranas užimavo šeštą vietą. Situacijos, vadinkim, kurios kyla prie mūsų vartų, vis tik tai gauna kažkokią tai tendenciją, kadangi nesugeba apsiginti situacijose vienas prieš vieną ir to pasiekoj praleidžiam, sakykim, ir kad ir šios dienos varžybose tokius įvarčius, lengvus įvarčius vadinčiau taip. Šiaulių treneris liko patenkintas pasiektą pergalę. Buvo daug aštrių momentų. Gal daugiau prie mūsų vartų, gal mums truputį pasisekė, bet mes laikėme žaidiminio plano, žaidėm ant kontratakų ir keletą kontratakų įmušėm du įvarčius. Ir aišku, po to prasileidom vieną, bet išvykoj pasiekėm pergalę, taurės varžybos iš dviejų varžybų, taip kad dar laukia antras kelinys ir antras varžybos ir aš manau, kad ekranas nenusiteikęs lengvai mums atiduoti tas varžybas. Atsakomosios federacijos taurės pusfinalio rungtynės gegužės pirmą dieną bus žaidžiama Šiauliuose. Lietuvos rankinio pirmenybėse ketvirtfinalio etapą sėkmingai įveikė Šiaulių Saulė Liumenas. Trečiose lemiamose ketvirtfinalio rungtynėse šiauliečiai savo aikštėje 27-25 palaužė Vilniaus sporto mokyklos Tauro rankininkus. Po pirmų dviejų rungtynių serijos rezultatas buvo lygus 1-1. Šiauliečiai iškovojo pergalę namuose 34-27. Vilniuje pajėgesnė buvo sostinės komanda 26-30. Lemiamos varžybos buvo nervingos. Šiauliečiai turėjo nedidelę persvarą, tačiau niekaip nesisekė atitrūkti. Po pirmo kėlinio komanda skyrė vienas taškas – 14-13. Antrame kėlinyje šiauliečiai sugebėjo nutolti 5 įvarčių skirtumu, bet kelis kartus sužaidė atsainiai ir vėl leido varžovams prisivyti. Likus žaisti 15 sekundžių, Saulė Liumenas pirmavo vos vienu įvarčiu. Laimė paskutinė sekundė šiauliečiams susiklostė palankiai. 8 įvarčių Šiaulių komandai pelnė Mindaugas Meškauskas. Po 6 kartus pasižymėjo Deividas ir Gabrielius Virbauskai. Saulė Liumenas pateko į finalinio ketverto varžybas, kurios vyks gegužės pradžioje. Pusfinalyje šiauliečių laukia akistata su Panevėžio Grifo komanda. Kitame pusfinalyje susitiks Šalčininkų Sokol ir Vilniaus Šviesos antroji komanda. Europos nacijų taurės antro A diviziono varžybose trečią pralaimėjimą iš eilės patyrė Lietuvos rinktinė. Daugiausiai iš Šiaulių komandų Baltrex ir Vairoji Pojus sudaryta rinktinė svečiuose 21-37 nusileido grupės lyderiams šveicarams. Po rungtynių rinktinės treneris Linas Naujalis sakė, kad lietuviams pritrūko praktikos. Komanda rungtynėms ruošėsi beveik mėnesį, tačiau treniruotės vyko čiaurėmis lietuviško pavasario sąlygomis. Tad rinktinės nariai Šveicarijoje pirmą kartą išbėgo ant tikros vejos. Pasak trenerio, mūsų regbininkai turėjo galimybę iškovoti pergalę, bet šveicarai buvo geriau pasiruošę. Po varžybų treneris skyrė solidžiai pasirodžiusius Kasparą Krasauską, Naglį Dunciką, Augustą Terlecką, Edmundą Grybauską. Po trijų varžybų turnyro lentelės dugne esanti Lietuvos rinktinė balandžio pabaigoje namuose susigrums su Kroatija. Tikimasi, kad šiose varžybose rinktiniai padės Anglijoje ir Švedijoje rungtyniaujantys šalies regbininkai. Prie komandos vairo tikimasi sulaukti ir vyriausiojo trenerio iš Zimbabvės Richardo Farai Mahario. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant.
Ketvirtadienis bus apniukęs, tvankus, tačiau be lietaus. Šią naktį temperatūra laikysis apie 2-4 laipsnius šilumos. Rytoj dieną pakils iki 14, vakarop gali šilti iki 17 laipsnių. Ryte gali šyptelti vienas kitas saulės spindulys, bet didžiąją dienos dalį bus debesuota.